Dar kartą labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Mes grįžtame į Pieno žvaigždžių areną Pasvalyje. Rungtynės, kurias pristato Charlie Pizza ir Pieno žvaigždės bei Vilniaus rytas netrukus pradės trečiasias savo rungtynės šį sezoną. Kai meta iš tokio atstumo. O čia matėme pavyzdį, kaip Vytautas Šulskis įsitraukė kovą dėl atšokusio kamulio. Petrukonis kairė. Tai galės grįžti į aikštelę šis snaiperis. Šiandien jis rungtynėms jau registruotas. Čia visiškai laisvas Arnas Butkevičius baudžia Pieno žvaigždės už aplaidumą gynyboje. Labai greitą žaidimą, vienas greičiausiai žaidžiančių ekipų visoje lygoje. Ir čia Krisas Kreimeris. Dar vieną tritaškį metimą. Ir visiškai laisvas lieka Jenikas Frankė. Parabanga Vilniaus ryto gynybai palikti štai šį olandą. Figūra BCF LKL po Arvido Sabonio. Lekūnas. Na štai, Tomas Lekūnas iš aukštaugio yra Pieno žvaigždžių baudos aikštelėje. Ir jo metimas štai toks pusgablis viena ranka. Bet aišku, būtų šiek tiek gėdinga pralaimėti Pasvaliui. Krisas Kreimeris, gražus jo metimas, na, kalbant apie turnyro lentelę. Karolis Petrukonis, vienintelis tikras vidurio puolėjas, priekinės linijos, vienintelis tikras žaidėjas, nebuvo taktinių treniruočių ilgą laiką ir spėjo nuo to atprasti pasvaliečiai čia. Galbūt, taip. Ir vis dėlto pagrindinis šių rungtynių highlightas išlieka Gedimino Petrausko išvarimas iš aikštelės. O čia Jenikas Frankė pataiko trečiąjį savo. Prasidėjo paskutinė antro kėlinio minutė. Puikiai įmestas kamuolys Martynui Echodui. Su nugarine užtvara įdėlėja tik tas derinys. Ir Krisas Kreimeris viską apskaičiavo ir įvertino teisingai. Minutės per traukėlės prašo Virginijus Sirvidis. Laiko praleido ir Parahovskis, žaidęs 9 minutės. Čia Eimantas Bendžius antrą tritaškį sodina. Vodami skaudžiai ne tik tai į Petrausko diskvalifikacinę pražangą, tačiau ir į tą techninę pražangą Džėjui Tritui Šulskis. 20 kartų metė iš toli ir pusę metimų tiksla pasiekė. Tomas Lekūnas atvogė varžovą, puikus perdėjimas. Ir Jenikas Frankė. Jis pakrečiu žaisti su Parahovskiu. Krisas Kreimeris. Vaidai, turi komentarų. Užima pasvaliečiai, meta 74% taiklumu. Ideali ryto taka ir visiškai subirėjusi. Na, sunku pasakyti. Nuobodžiauja Petrauskas ir dabar reikės gal jį aplakyti vieną. Sili iki galo. Ir Parahovskis sutvarko visus reikalus. Toks jau lengvas pasivaikščiavimas vyksta šitas. Patikslinu, tai rytas meta ne 19, vidutiniškai po 23 tritaškius, panašiai ir Pieno žvaigždės šį sezoną. Žygimantas Kučas, Girdžiūnas, 3 sekundės atakai, meta per Galecką. Kova dėl kamulio, Einaras Tubutis ima kamulį ir štai, pirmieji Einaro Tubučio taškai. Įdėkia atsilikimą. Galeckas iš 3 taškų zonos. Viskas atakai. Rungtynės baigtos, pelnyta ryto pergalė. Taip, taigi 83-99 Vilniaus ryto komanda pagal pergalių skaičių pavėjo Klaipėdos Neptūną.